Siauliai lá. Pradamen. Pabuk su manim truputį, norėčiau tavo būti, kol saulė leidžiasi lėtai vakare. Eime smagiai pašokti, išgerti ir nusijuokti, kaip gera karėsi šalia. Aki žaibo blystėm, perveria mane, aš pagysiu tavo aistroje. Rylam vieną, dėja tik vieną, dailis naktį žadėjai, pasaulis nuostabus. Vieną, dėja tik vieną, aš galėjau suprasti, tokių kaip tu nebus, nebus. Vieno pasaulis vargas, aš jame paklydės vergas, tavo užburtą jausmų kelyje. Štai tai vyrai,